Seniai, 1714 metais netoli Šiaulių ant aukštos kalvos gyveno Aukštelkės karalius. Laikas tau, dukrelė, tekėti. Kad aš neturiu jaunikių. Kaiminystėje gyveno Rėkyvos karalius. Jis turėjo princą. Skrisk, greitasis paukštelė, ir nunešk laišką Rėkyvos princui. Aš negaliu per pelkes nuvykti pas princesę. Sutaisyk man kelią ir aš tau atsilyginsiu auksu. Velnias sutiko. Jis pritempė akmenų ir išgrindė kelią. Sėdo princas į karietą, pasikenkė žirgą ir išvyko į svečius. Nepamiršk sugrįžti iki pirmųjų gaidžių. Skubu gražioji princesė namo, suriukė aušro sugrįžti. Skubėk, prince, gali nesuspėti. Pakilo uraganas, trenkė žaibas ir princas su karieta prasmego žemėn. Bet akmenų kelias liko. Kai tuo keliu važiuoji, ratai akmenys trinasi. Rūžų, rūžų, rūžų. Todėl kelias ir vadinasi akmenų rūžė. Tik žmonės tuo keliu važiuoti vengia, pikto velnio bijo.